Lietuvos prezidentas taip pat dalyvauja Niujorke tragedijos metinių minėjimo renginiuose. Panorama ką tik susisiekė su Valdu Adamkumi. Sakykite, kokie jūsų įspūdžiai atvykus į Niujorką po metų nuo tragiškų įvykių? Aš manau, kad šiandieną Lietuvos delegacija ne tik yra liudininkai, sakant, amerikiečių tautos išgyventos tragedijos, bet yra dalyviai tos pagarbos, kuri jaučiasi beveik iš visų amerikiečių, su kuriais tenka šiandieną susitikti. Ačiū Jums. Kalbėjome su Valdu Adamkumi Niujorke iš tragiškų įvykių minėjimo. Tęsiame laidą. Panorama primena, kaip prieš metus vos per kelias valandas niekieno netrukdami teroristai surengė sėkmingus pasikėsinimus į svarbiausius Amerikos galybės ir turto simbolius. Jungtinių Amerikos valstijų ambasadorius interviu Panoramai sako, kad per metus po rugsėjo 11-osios pavyko pasiekti pergalių kare su terorizmu. Nepaisant požiūrių skirtumų dėl galimos kampanijos Irake, Jungtinės valstijos nesijaučiančios izoliuotos. Quite apart from what has happened in Afghanistan, the battle that has been waged there against terror by a whole group of nations. Netrukus verslo naujienos, juose apie tai, kad vyriausybė mažina valstybės rinkliavas, mažiau Lietuva eksportuoja. Ačiū uždėmesi Panoramai, gero vakaro.